Šiandien šiek tiek užturbinta laida Burbulas, kartu su manimi Edgaru Kožuchovskiu iki pat 9 valandos vakaro ir nuo pat 6 turime ypatingų svečių Paulą mūsų studijoje. Hello, hello, labas. Kaip tu gyvuoji? Labai gerai, labai fainai, geras oras. Tu šiandien visi labai rožinė. Aš esu rožinė, kepurė rožinė, mėgstinis rožinis, man patinka rožinė. Paula, tu esi dainininkė ir jau kaip dabar supratau ir kompozitorė ir muzikos prodiuserė tapai, po truputėlį. Nes išduokim paslaptį, greitai yra Paulos gimtadienis, jau šį ketvirtadienį yra Paulos gimtadienis. Ir kiek man bus 18? 18, palauk. Ir bus pilnametė. O tu palauk, negalėsi dar pirkt. Nieko negalėsi pirkt, ne, bet aš galėsiu vairuoti ir aš jau laikausi teisės ir žiūriu dėl to džiaugiuosi. Energetinius galėsi gert? Bet tie energetiniai mane labai gerai Tisingai, veikia. Labai nesveikas dalykas. Bet aš tai labiausiai džiaugiuosi tai dėl teisų, dėl to, kad aš gyvenu, nežinau, 17 kilų nuo Vilniaus ir man reikia kiekvieną dieną važinuoti į mokyklą ir taip toliau, tai dabar reikia teisų. Jis truputėlį maišo, man atrodo, kiekvieną kartą. O kaip autobusai dažnai važinėja? Iš tikrųjų, tai gal, nu, ta prasme, autobusas normalus, 3 kartai per valandą, viskas ok, tai aš jau kokius... Nu kaip čia, kokius 6 metus ir važinėjusi autobusais, tai pripratus jau. Bet gerai pasivažinėjai, pasiklausai muzikos ir visai man atrodo normaliai. Jo, čia tikriausiai geriausias dalykas ir geriausias poilsis tiesiog važiuoti ir klausyti muzikos, man tai patinka jo. Klausyk, kalbant apie tą čia muziką, jinai kada atsirado tavo gyvenime? Bet aš kalbu apie tą jau galbūt... Kada? Jo. Kai... Ar nuo mažų metų jau stovėjai ant taburetės ir dainavai? Jo, ne, ta prasme, taip gavosi, kad aš gyvenau Anglijoje ir man buvo tada 6 metai. Atsitiko taip, kad aš žodžiu susirgau, galėjau lovui ir įsijungiu tokį Disneyaus filmuką, Undinėlę. Taip. Ir aš apšinėm visus Disneyaus filmukus žiūriu, myliu ir tiesiog man tai yra kažkas tokio. Tai žodžiu, iki dabar. Tai žiūrėjau aš tą filmuką ir ten buvo tokia nereali daina ir aš ten nemokėdama realiai nei rašyti angliškai normaliai, taip toliau išsirašiau visus žodžius ir paperforminau savo tėvams, kurie pamatė, kad o, čia kažkas gali būti ir taip toliau. Tai nuo to laiko aš kažkaip pradėjau dainuoti ir dar porą metų tikrai gyvenau Anglijoje ir tenais, ta prasme, turėjau milžiniškas papkės visokių tai dainų, lyriksų ir taip toliau. Ir tada grįžus į Lietuvą, atsitiko taip, kad suradau pirmą savo kalbų mokytą, su kuria vat, ir dainavau. Kiek čia metų buvo, kai jau mokytas? Man atrodo, 8 gal. Tik tai? Jo, tik 8. Ir tada prasidėjo, buvo ten tokių porą projektukų, dalyvausi horų karuose, taip toliau, ten tokios mini. Bet realiai visa mano tokia kaip karjera, muzika realiai visada lydėjo, tada kokių 14 pradėjau šiaip pati kurti. Ir jau va 16, kai išėjau į Euroviziją ir tenais pasirodė, tai buvo visiškai neįtikėtina ir nuostabu, tai kad žmonės pastebėjo ir išgirdo mane. Tai... Kalbant apie šių metų Euroviziją pati užsiminėjai, kaip tau apskritai Jevos pasirodymas? Jevos? Aha. Labai geras, aš tikrųjų žiūrėjau. Aha, o dabar įsivaizduoju, kad tu nesi radijai. Ne, aš labai noriu papasakoti vieną istoriją. Okay. Aš iš tikrųjų... Kai buvau tam pačiam projekte, tai ten realiai vis tiek mes šiaip labai gerai bendravom šiais metais, visi tokie draugiški buvo ir buvo žiauriai faina, bet vis tiek tu nematai tų pasirodymų, aš pažiūrėjau, neturėjau laiko pasižiūrėti Jevos pasirodymo ir tada, kai išvažiavo Euroviziją, kai buvo išrinkta, aš nuėjau YouTube, aš pasižiūrėjau tą pasirodymą ir aš apsiverkiau ir man buvo taip neįtikėtina, nes nu, tikrai mane sujaudino, pažiūrėjau, tai aš nieko negaliu laimėti pati. Aš norėjau, tai visi nori laimėti patys, bet kokiu atveju išlieka tas dalykas, kad tu palaikai, jau Lietuva išsirinko ir taip toliau, tai aš ją žiauriai palaikiau ir mes ir bendravom ir susirašinėjom ir beje pusvalandį prieš ją lipant į sceną parašiau ją žinutę ir jinai man atrašė ir buvo žiauriai cool ir tiesiog, va čia neseniai dar Lietuvoje, kur su ją padainavom jos dainą ir visa kita. Nu, tai aš labai džiaugiuosi už ją, nes manau, kad jinai padarė viską, ką galėjo. Ir visa Lietuva buvo žiauriai suvienyta ir buvo žiauriai geras vaibas. Aš net labai blogai jaučiuosi, nes aš pastoviai stumiu ant Jevos ir jos dainos. Aš suprantu, kad jinai puikiai atlieka savo muziką. Jinai savo srities tikra specialistė yra. Dėl Dievo meilės jinai ten išsilieja visa. Bet aš nemanau, kad tokie kūriniai laimi Euroviziją. Taip, Portugalija laimėjo, praeitais metais jiems pasisekė. Ir taip toliau. Šiais metais laimėjo Lietuva ir to. Ir mes dar su Vidu Bareikiu šnekėjome apie tai. Ar tikrai jau Eurovizijoje reikia tų visų labiau dramų ir panašiai? Vidinė muzika, kuri sujaudina dvasį, aš sutinku, jinai be galo stipriai reikalinga, nes tai yra gražu, tai yra faina. Jo. Bet man atrodo, kad Eurovizija ir tiesiog jinai yra skirta didžiuliai masiai, o ta didžiulė masė labiau akis pritraukia tą šou pats. Jo, iš tikrųjų tai aš sutinku, bet labai daug Eurovizijai pasirodymų ir tokių, kurie išeina jau už skonio ribų ir ten jau nebegali žiūrėti, nes man tai kartais pasirodo, kad ten truputį cirkas yra daugiau negu kad šou daromas kažkoks. Tai pažiūrėjai, mano skoniai, tai ten labai daug kas nepatinka, bet man Jevos dėl to ir patiko, nes jam buvo skoninga, minimalistiška, gražu, tiesiog jautru ir paprasta. Tai dėl to aš labai labai ją sveikinu, ta prasme, nes, nu, aišku, jinai išskiria labai kontekste ir tas labai labai gerai susidėjo. Bet iš tiesų, jo, kai žiūrėjai finalą, viskas atrodė, jinai vis tiek buvo vienas iš tų performansų, kurį įsimenė ir pamatai, kad tikrai buvo tas vienas iš tų gražiųjų. Jo, ir Jeva pasakė grįžus, kad labai labai iš tikrųjų visi
tą irgi pastebėjo ir akcentavo, kad tikrai išsiskiria ir prisimeni tą tokį. Žiūrėk, grįžtant į Lietuvą ir į tam tikrą mokyklas ir panašiai, nes tu šiuo darysi 11 klasėje, ne? Aš esu 11 klasėje ir man tai žiauriai užknis. Man pačiam labai įdomu ir man atrodo mano klausytojams irgi. Koks yra jausmas būti, nu gerai, žvaigždėj, tarkim? Pavadinkim. Žvaigždė 11 klasėj, kai tave žino realiai visi, mokiniai mokyklos, mokytojai, direktoriai, pavaduotojai, kūno kultūros mokytojai, visi tave žino, muzikos mokytojai, tai jaučiu iš visų tam šoka per tą trukas. Ne, bet yra... Yra savo pliusų. Vakar, beje, ėjau šiais metais esu ant žurnalo Ko būti viršelio ir labai to džiaugiuosi, labai faina, viskas labai cool. Ir tiesiog vakar grįžau mokyklą ir kažkaip taip ėjau ir ant stendo buvo pakamintas žurnalas ir buvo taip awkward, aš tiesiog ėjau viena ir aš nusipraukčiau pasižiūrėjusi tą viršelį, nes buvo taip keista dėl to, kad kai toje aplinkoje, kur yra visi tavo ten realiai draugai, taip. Šiaip visi žmonės, nu realiai, ten mokykla nėra tokia jau didelė, kad ten nepažinotum kažko ir tu matai tą savo viršelį ir taip atrodo, wow, net neatrodo, kad ten tu taip žiauriai keista. Bet šiaip visa kita, tai nežinau, iš tikrųjų, tai mano mokykla yra Užupis ir ten realiai vien menininkai, tai kaip ir nėra kažkokio, tai aš negaunu kažkokių išskirtinių teisų ir taip toliau, bet kalbant apie pačius mokytojus ir mokytojus, tai jie labai yra supportive ir labai palaiko ir labai, nu nežinau, kaip tik labai nespaudžia, nes nu supranta, kad aš iš tikrųjų labai dažnai būnu tiesiog užsiemus ir aš kai kurių dalykų nespėju, bet jie labai labai supranta ir man tas labai labai smagu, kad aš esu va tokio va, būtent terpiai, bet tiesiog, nu... Bet tu įsivaizduok, palyginiai, ateini, tarkim, tu į kokią nors pamoką jo. Ir, tarkim, kviečia atsakinėti tave ir dar kokią nors vieną merginą arba vaikiną. Ir vaikinas sako, sorry, aš nepadariau, nes aš buvau, pavyzdžiui, išvažiavęs su savo draugais ir ten turėjau būti močiutės gimtadienį. Jo. Ir tu sakai, sorry, aš negalėjau padaryti, nes aš buvau Eurovizijos atrankose. Esu tokia kažkaip, aš nežinau, aš kažkaip sugebu iš visko išsisukti ir man kažkaip viskas taip praslysta, bet gerai prisimenė, kad aš stengiuosi realiai iš tikrųjų namų darbų, aš neprisimenu, kad aš paskutinį kartą taip realiai sėdėjau prie namų darbų, įdomu. Bet aš žiauriai stengiuosi būti aktyvi pamokoj ir tai reiškia, kad aš žiauriai susikoncentravus labai geras dalykas, ir reiškia. Tada man nėra jokių sunkumų ten rašyti kažkokius kontrolinius ar nieko, nes aš to, kad atsimenu, mano atmintis yra gera ir man nėra sunku tikrai ir labai gerai daro tas mokyklas, kur nėra namų darbų, nes jų net kartais žinu, nu, aš nedarau jų ir man viskas gerai ir mano vidurkis 8 ir aš to džiaugiuosi. Okay, geras klausyk. Labai geras. Nu, man, aš nežinau, kam geras, nu man geras, aš nežinau, čia tikrai geras šitas. Čia aukščiau negu pats vidurkis, man atrodo, nes jeigu vidurkis būna visų mokinių apie 6 arba 7, tai man atrodo 8 tikrai jau čia tų virštų tokių pirmųjų turėtų būti. Aš tiesa nežinau, kaip Užupio toj gimnazijai, kol pas jūs ten visi moksliukai yra. Aš nežinau, iš tikrųjų, aš tikrai nežinau. Aš nežinau. Visi pas mus labai atsičilinę ir visi labai tokia, nu nežinau. Savotiškai. Jo, savotiškai ir džiaugiasi gyvenimu. Tai kažkaip mes, dabar žinome, mokykla yra toks dalykas, kurį tu laisvai gali suderinti su savo veikla, kurią tu darai, jeigu tik tai turi norą ir taip toliau, tai aš tame visiškai nematau problemų. Tai, va, šiuo kalbant apie tavo naują kūrybą, naujas darbas, labai įdomi pavadinimo, kodėl toksai pavadinimas? Oh my god? Ja. Tai dėl to, mano, kad... O mano dieve. O mano dieve, tai dėl to, kad... nežinau. Nuskamba OMG geriau, okei? Okay? Ne, tiesiog OMG yra ta frazė, kurią mes visi naudojam ir... Ne, šiaip iš tikrųjų tai gavosi taip, kad buvo beatas, buvo sudėliotas kažkokia tai, nežinau, instrumentalas ir aš tiesiog sėdėjau studijoje džeminau ir iš karto išėjo tas oh my god ir man iš karto viskas. Prilipo. Ir ta prasme, tai buvo taip... Taip, atrodo teisinga, tiesiog ir visi tą, oh my god, tą pirmą pačią įlūtę taip niniuoja visą laiką, kai aš kažką parodau, pažiūrėjau, tai dažnai parodau tą demo, tą versiją parodau žmonėm, tai manau, kad dėl to taip ir gavosi, dėl to, kad tai yra, nu, punchline'as ir tai yra, nu, žodis, kurį realiai daug kas labai naudoja ir tai yra, nu, viena pagrindinė, nu, tarsi, prasidėjo to dainą. Pagarsingi savo radijas, naujos Paulos darbas, oh my god, gyvai per Power Hit Radio. Paulos naujas darbas, oh my god, baigė skambėti per Power Hit Radio ir Paulai yra ir šiuo metu mūsų studijoje. Čia partys vyksta. Ja, čia tiesiog kontradienis yra tarsi penktadienis. Kiekvienas vakaras yra kaip penktadienis. Klausyk, apskritai, kokios tavo mintys pagalvojame po kūrinio, kai išleidys darbą, nes dar ne per seniausiai tik praeitą savaitę Leono Somos su Justinu Jaručiu buvo. Ir jie čia nesėdėjo ir patys sakė, kaip jie tik tai įkėlė YouTube, tarkim, savo žinai naują gabalą, jie ten ir skaito komentarus ir būna toks jauduliukas. Taip. Atsiranda tas jaudulys, kai tu sukuri kažkokį naują dalyką ir žiūri, kaip žmonės jį priims. Žiauriai, ta prasme, tikrai labai, ta prasme,
tuo pačiu tai yra žiauriai smagu, nes tu dirbi, ta prasme, prie to produkto ir prie tos dainos, ir tai yra tavo, tai yra viskas, kuo tu gyveni, nežinau, kokį mėnesį gerą laiko, ir tu labai labai nori, kad žmonės įvertintų ir gerai įvertintų, ir kad tai patiktų, ir taip toliau, tai žiūri, jaudinasi, bet kažkaip... Žinau, kokias visi releasai buvo visai neblogai ir visai exciting, tai aš dėl kiekvienos savo dienos džiaugiuosi dėl to, kad nu, kiekvienoje dienoje aš įdedu tikrai visą save ir eksperimentuoju, ieškau ir taip toliau, tai man tai yra džiaugsmas didelis. Paulo, kiekvienas mano svečias, kuris ateina į mūsų studiją, jis papasakoja apie savo kūrybą, papasakoja apie visus savo dalykus ir jisai turi praeiti tam tikrą etapą, o tas etapas vadinasi pats neteisingiausias žaidimas pasaulyje. Dėl Dievo meilės, jis yra toks neteisingas, kad man, žinok, net kartais blogą pasidaro. Agadė, kodėl? Bet esmė yra tokia. Aš tau uždavinėsiu klausimus ir kiekvieną mano klausimą reikės atsakyti neteisingai. Nieko absoliučiai nereikia žinoti. Kaip supras neteisingai? Nu, va, žiūrėk, pavyzdys. Jeigu aš tau pasakysiu, įvardink vieną daržovę, tu galėsi sakyti, pavyzdžiui, obolys, bananas. Ai, nes jau baisus. Jo, nu tiesiog... O galiu sakyti žolė, ar negaliu? Išsidavėjai. Ne, aš apie žolę, kurią auga pievose. Ne, jau gali sakyti žolę. Gerai. Bet matai, tavo neteisingi atsakymai turi būti, nu, maždaug į temą, nes būna kai kurie žmonės, žinai, sakai ten, įvardink vieną daržovę ir sako, stalas. Taip, supratau, gerai, tai aš negaliu taip eiti kraštutinumus. Jo, kraštutinumus nelabai, bet esmė, kad plugavai. Ir bus 30 sekundžių, pažiūrėsim, kiek per tas 30 sekundžių tu surinksi tų taškų. Gerai, aš pradedu jaudintis. Nes jaudinti yra nieko absoliučiai nereikia žinot. Kiekvienas tavo atsakymas bus neteisingas. Gerai, va. Paula, ir pas neteisingiausias žaidimas pasaulyje. Are you ready? Taip. 1, 2, 3, važiuojam. Lietuvos sostinė. Kauna. Įvardink vieną lietuvių patiekalą. Salotas. Su ką reikia kieptis plaukus? Peiliu. Ką reikia daryti, kad papultų į avariją? Ne, vaikščiot. 2+2. 6. Lietuvos prezidentė. Valas Tomkas. Įvardink Mamontovo dainą. Oh my god. Kad žmonės dažniausiai geria ryte. Pieną. Įvardink kokį nors... Ne, laikas. Bet pieną geria ryte žmonės. Jo, kai kurie žmonės sako, kad labai daug aš sako, kad... Ta... Šiandien pieną. Daug žmonės apie tą, kur žmonės ryte geria, sako kitą tokį... Valerijonas. Jo, galima sakyti Valerijonas, tarp kitko, jo. Bet jeigu viskas susumavos, visai, žinok, neblogai toks grinai vidurkis gavosi, nes surinkai iš viso 7 taškus, kas tikrai yra neblogai ir plojimai tau, labai labai neblogas pasirodymas. Kaip pasimėčiau ant lietuvių patiekalo? Žinok, va, tai merisme, atrodo, kad smegenis lyg ir lengvas. Nori sakyti cepelinai iš karto, dabar čia ir nieko negaliu padaryti. O tai merisme. Paula, kur klausytojai ir žmonės visi gali pamatyti tave ir išgirsti tavo kūrybą? Tai jūs visą laiką galite žiūrėti YouTube'ą ir tenais yra mano kanalas, Paula. Ten yra visos mano dainos ir visa mano kūryba. Taip pat jūs galite mane sekti Instagram'e, Paula Valentaitė. Ir Facebook'e Paula, manau, kad čia yra pagrindiniai dalykai, kur aš skelbiu visą informaciją, dalinuosiu su visais savo followeriais tuo, ką veikiu ir apskritai apie ateinančią kūrybą, ateinančius koncertus ir taip toliau. Gimtadienis greitai, Paulus. Ir mano gimtadienis greitai. 18, jau nebebūsiu nepilnametė, Paulai. Skaitysi komentarus po naujo su savo kūrybą? Jo, aš skaitau kartais, bet dabar sen, tada, kai galiu. Nebūna baugu, kai prirašo, kad ne, sąmonė. Ne, tai kiekvieno nuomonė čia yra, tai visiškai ne. Aš kažkaip gerai vertinu kritiką teisingą. Priimė kritiką, tai labai labai išnau geras. Jo, aš kažkaip galvoju, kad taip reikia daryti. Super. Mūsų studijoje ir Burbulo pirmoje valandoje buvo Paula. Ačiū tau, kad atvykai. Ačiū labai labai labai. Linkiu dar daugiau nuostabės kūrybos ir susitiksim jau visai greitai. Iki. Iki.